Nemažai iššūkių jau spėjęs pažerti Kauno Žalgirio komandos sezonas pasiekė finišo tiesiąją. Kovos Eurolygoje bei LKL čempionate pareikalavo daug krepšininkų jėgų. Ypatingai intensyvus rungtynių tvarkaraštis nesyki keitė ankstesniais sezonais nusistovėjusį krepšininkų treniruočių procesą. Apie tai ir kitus žalgiriečių sportinės formos aspektus su Žalgiris TV bendravo vienas Kauno ekipos fizinio rengimo trenerių Justinas Grainys. Vėlgi buvo visai kitoks sezonas negu visada, nes kaip ir minėjai pats buvo labai daug varžybų. Mūsų darbas šiek tiek irgi specifika visa keitėsi, kadangi turėjom daugiau akcentuoti atsigavimą, visą tą traumų prevenciją ir treniruočių netgi galiu pasakyti daugėjo, kadangi atsirado ne kaip treniruotumas, o kaip daugiau atsigavimo krūvis. Aišku, buvo rotuojami žaidėjai ir panašiai, bet pagrindinis dalykas, ką mes darėme tarp varžybų, tai stengiamės kuo geriau atstatinėti žaidėjus, ruoštis būsimom varžybom. Tos pačios treniruotės, kaip ir sakė, jų specifika skiriasi, ar ne, nes tarkim po didesnių krūvių kitą dieną negali rengti tokios pilnavertės treniruotės kaip prieš rungtynes, ar ne? Kas būdavo akcentuojama? Vėlgi, visa traumų prevencija. Pagrindinis dalykas – atstatyti raumenyną, didelis aerobinis krūvis, kuris padeda atsistatyti tarp varžybų. Visas pasiruošimas šitam sezonui buvo visai kitoks, nes kadangi žinojome, koks laukia pasiruošimas, tas ištvermės krūvis, kurį, kaip visiems atrodo, fizinio rengimo treneris reguliuoja, buvo stengiamas akcentuoti krepšinio metu, derinant su treneriais, suderinant tą krūvį, kokį išgaus žaidėjai, kad mes savo treniruotės metu galėtume akcentuoti daugiau visas kitas ypatybės, tai balansas, tarp raumeninė koordinacija, kaip ir minėjau, ta aerobinė ištvermė, tokius dalykus, ko krepšininkai negali pasidaryti krepšinio treniruotės metu. O visa ištvermė ir visas darbingumas krepšininko buvo stengiamas įkelti krepšinio treniruočių metu. Sezonas Eurolygoje buvo ilgos, tačiau per jį nebuvo ne vienos žalgiriečių traumos. Beveik visi krepšininkai žaidė visas rungtynes. Ką apie tai gali pasakyti kaip fizinio rengimo treneris, ar pats nustebai tokį faktą, na, dabar jau pamatęs po sezono? Vėlgi, matot, tai yra didelis ir kryptingas visos komandos, viso štabo darbas, pradedant daktarais, kurie 2-3 valandas prieš ir po treniruočių pasilieka su žaidėjais ir taiso tos dalykus, ką mes padarėm. Tai nėra, kad vienas kažkoks tu koncentravaisi fizinio rengimo treniruočių metu į traumų prevenciją ir tu turi rezultatą. Ne, tai yra viso štabo, nuoseklus darbas ir plius didelis žaidėjų atsinešimas ir tikėjimas į tai, ką daro, kadangi jie patys, jeigu jūs ateinat ir mato, čia 2 valandas prieš kiekvieną treniruotę vyksta kažkoks judesys ir veiksmas. Tai jų pačių laikas investuojamas į save. Kitas klausimas ir buvo, kurį ką tik užgrėbė apie tą visą žaidėjų atsinešimą. Kaip suprantu, jokio priešiškumo nusiteikimo prieš tas treniruotės, kurios na, yra investicija, kaip pats sakė, į jų būsimą ateitį nebūna, ar ne, tokio priešiškumo? Tikrai, va, kaip šis sezonas irgi parodė, visi žaidėjai, kiek mes jų turim, tikrai nori tik į tą, ką mes darom ir į tą visą sistemą, matyti, jie mato rezultatą. Visi ateina anksčiau, ypač galima pagirti tą patį jaunimą, nes jie mažiau žaidžia. Jie žino sistemą, kad jeigu tu nežaidėjai varžybose, turi ateit anksčiau arba pasilikti po treniruotės. Ir tikrai visi noriai ir tikslingai, kryptingai dirba visą sezono metu. Dar aišku, negalima šnekėti, dar liko 1,5–2 mėnesiai, kurių metu vėliau galėsim aptarinėti rezultatą. Kalbant apie tą patį jaunimą, buvo nemažai ir LKL debiutantų, aukščiausio lygio krepšinio debiutantų. Ar jiems sunku, na, žiūrint iš šalies, pereiti iš to žemesnio lygio į aukštesnį, kalbant apie tą treniruočių procesą? Vėlgi, kas liečia krepšinį, kas liečia krepšinio specifiką, manau, tikrai yra žymiai kitas lygis ir tas persiorientavimas sunkus, ypač kai tu negauni daug žaidybinio laiko ir išėjęs tą trumpą laiką, tu nori daug visko padaryti ir parodyti. Kas liečia fizinio rengimo, mano kaip specialisto sritį. Tai jie kryptingai jau dirbdavo jaunimo komandoje ir tikrai nėra to didelio barjero, kurį jam reiktų peržengti ir kažkoks didelis skirtumas. Tiesiog va, tas visas persiorientavimas krepšinio atžvilgiu. Gerai, Justinai, pasidalink tokiam paslaptim. Kuris iš žalgiriečių anksčiausiai ateina griežčiausiai, punktualiausiai treniruotės ir pirmas parodo pavyzdį? Šiaip tai realiai viskas prasideda nuo vyriausių. Nes jaunimas pamato, kad vyriausiai ateina anksčiausiai, kaip tas pats kapitonas mūsų, Paulius Jankūnas, realiai
dabar tikrai labai daug laiko investuoja į save ir jisai negaliu išskirti, kad kuris vieną kartą ateina vienas anksčiau, kitą kartą kitas. Tačiau tikrai vyresni žaidėjai rodo pavyzdį jaunimui ir ta piramidė ir tas visas persiduos tikiuosi iš kartos į kartą.